viskas jau yra nesvarbu. Jūsų rankos surado vienas kitą. Tad šiandien su jūsų artimaisiais pačiais brangiausiais žmonėmis mes ir meldžiame, kad Viešpats šventoji dvasia jūsų meilė, jūsų bendrystė praturtintų savo dovanomis. Gyvenimo kasdienybė sutiko vienas kitas, pažvelgė vienas kitam į akis. Sau ir vienas kitam pasakė. Nebenoriu būti vienas, nebenoriu būti viena. Noriu su tavimi pasitikti rydieną, kad ir kokie jie būtų, kad gyvenimo sunkumai ir išmėginimai, kurių dosniai dovanoja gyvenimas, kad jie būtų lengvesni, nes tu esi šalia. Deividas, imu tave Jonitą, savo žmoną. Aš Jonitą, imu tave Deividai, savo vyru. Ir prisiekiu visada būti tau ištikimas, kai laimė lydės. Varbės spaus. Kai sveikat atvers. Kai sveikat atvers. Ar likusi būs. Visą gyvenimą. Tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Čia jūsų priesaika duota bažnyčios akivaizdoje, tai stiprina Viešpats savo malonę ir jūs dosniai te laimina. 10, 9, 8, 7.